Mane ir vėlgi klausia, ne, kaip auklėtum vaikus, ką perdotum. Tai jokių būdų aš neperdočiau kažkokio tai savo įgūdžio. Aš tik pačius principus, vertybės, bet ne įgūdžius. Jeigu aš moku, nežinau, rašyti knygas, tai kodėl aš turėčiau sugalvoti, pas save galvoju, kad ir vaikam reikėtų išmokti rašyti knygas. Arba stovėti ant scenos kalbėti, yra visiškas absurdas, ką keistai, nu, nežinau, kiti bando tai padaryti. Aš perdočiau principus. Pavyzdžiui, principas. Ir auklėčiau vaikus taip, kad jie augintų tos principus, lavintų juos. O tai daroma visai nesudėtingai. Reikia tik turėti kantrybės ir skirti laiko tam. Pavyzdžiui, principai meilė, disciplina, progresas, sąžiningumas, ištikimybė. Ir kiekvieną sekmadienį arba net kiekvieną dieną galima atsisėsti ir paklausti vaikų. Tu žinai mūsų principus, šeimos, vertybės principus ir ką tu padarėjai dėl jų. Kur tu buvai sąžiningas, kur tu buvai ištikimas, kur tu progresavai ir augai, ką tu mylėjai ir kaip tu parodėjai meilę savo šeimai, kitiems žmonėms, ant kiek jų auks kaip asmenybė. Visiškai nesudėtinga ir išauks geri, dori žmonės, kuries visi gerbs, visi norės paklausti jų patarimo, visi norės priimti tokius žmonės pas save į darbą arba norės kurti kartu savo projektus. Nu, šiek tiek pasakiau, aišku, tai yra, negali papasakoti visą gyvenimą.